Koks pasatas netvarkingas. Nu, reiškia, ir aš netvarkingas į mano mašiną, tokia netvarkinga, ne, bet svažiai. Oi, oi, žiūrėkit, net juodas pirštas. Vidrodėlis net ir tas, pažiūrėkit, koks baisus. Oi. Labas rytas, draugai, laba diena, labas vakaras, dar viena diena ir dar viena diena. Plan šiandienos yra tokie. Dabar nuvažiuojame į kaimą, pabūname kaime, padedam mačiutį šiek tiek, tada ir vakare išteisiu taip su kažko susitikti mieste, todėl matysime, kaip kas jis susirutulios. Taip, draugai, pradedam savo dieną, būnam laimingi, šypsamės daug ir judame į kaimą. Esame kaime, pabuvome beveik pusantros valandos su mačiute. Kalbėjome, atvežiau planšetę, išmokinau, pajungiau, ten viską parodžiau. Dabar Facebook'e ištisai čia įsėdės, viskas visai normaliai. Viena kuri nesmagi pusė yra tai, kad kirto labai daug miško kaime, tai nėra gerai. Ta prasme, ne mūsiškiai iškirto ar kažkas to, kad čia pardavė mišką kitas žmogus, kuris yra savininkas to miško būtent. Ar visą mišką dabar iškirtinėja. Kur mano dumbum? Po kišenį? Neturėtų jį būti kišenį dumbumas. Radau. Prisimenam senus laikus, kai tiesiog eidavom kaime su kaimu ir išnekėdavome su jumis. Dabar labai panašus dalykas. La, čia yra tvora, čia jų nepraeisiu, praeisiu. A, ne, gal dar nėra tvoros, labai nesmato. Yra ar nėra, nežinau. Nėra. Good. Šlapia. O su tokiais batukais, taigi prisėms iš karto. Tam Simas nesirktų, būtume šiandien atvarę į kaimą, būtume Honda tikrai užsikūrė ir prasinešė čia gerai. Aišku, linkim jam kuo greičiau pasveikti, bet žinote. Lėvi. Eik, sakai, tušė. Tuh, tuh, tuh. Lam, žiauru. Tikrai žiauru. Bet taip, grinai viską. Šitų nei vieną medžią nekirto dėl to, kad tie visi medžiai griūna į tą pusę. Ir jie nugrius ant mūsų žemės ir ta prasme sulaužys daržinę ar garažą, o garažai yra Mazda ar panašiai. Taigi nežinau, kas jam bus. Labai blogai viskas bus. Todėl jie bijo labai kirti tas dalykas. Tai jiemos pusė šitoje visoje vietoje nelabai žiūrgiu. Tikrai žiauru. Neturiu ką pasakyti. Tikrai nesitikėjau, kad kada nors tai bus mane kaime. O čia iškirta visą mišką. Ajajaj. Ten kelio sumetė malkas. Jei jau daro kažką, tai tvarkingai darykite nebelė. Kaip šiek tiek lietuviai tvarka miškus. Kerta absoliučiai visus medžius. Absoliučiai visus. Vieną eilutę palika, tai pasas kitas eilutės mažytės tai iškirta. Iš visos pusės niekada namų taip nemačiau. Mačiutė sakė vienas dalykas, kuris yra galbūt gerai. Tai prasme, kad šviesiau biškiuką. O daugiau jokių pliusų nėra iš jos irgi pusės. Aišku, nieko negali sakyti, nėra mūsų miškas, tai nėra mūsų žemės, mum nieko nepadaro, bet vis tiek, blam, gaila šiaip. Nu, bet toks tas gyvenimas, ne? Žinau, kad jums nelabai įdomu toks dalykas, bet aš tiesiog noriu jums perteikti tai, kas vyksta kaime pas mane ir kokie negeri dalykai yra. Tik šiai vandenį mes čia ir bus bum, dum, bum, nenuvilk manęs. Turėtų užsidegti, ar ne? Jo. Neišbaidėme jokių gyvūnų niekur ir gavome tikrai neblogą smūgį. Reikėjo dar vieną pasimti suspaginti, taip va, būtų žiauri nesveikas aidas. Žiūrėkit, visas laukas taip žiū. Galima klikbaitinti, ne parašyti, miškas dega. Nebekalbant apie tokius baisus dalykus. Ujo, papa. Beveriai. Koks didelis medžis. Parkūros. Man dabar jis taip šakinėjant, kad kokią šaką nepaskeltų ir būtų. Oh, shit! Kaip su Honda reiktų pravažiuoti? Beveik neįmanoma, reikia nueiti pažiūrėti. Čia jie išpjovė. Čia visur dar išpjovė. Čia dar pjaus, kaip matosi. Ne kažką, ne kažką. Beveik, beveik, beveik. Bent jau ši vieta iš tikrųjų džiugina šiek tiek. A taip, yra žmonių, kurie galėtų padaryti 3D. Vaizdą šitą visą dalyką, ta prasme, per kompą kažkaip padaryti, kad lygi žemė. Bala šitą ir paskui, kad galėčiau kažką daryti, ta prasme, kur liepta dėtis ar kažkas tokio, kad normaliai sužaisti. Jei yra tokių žmonių ir dabar netyčia žiūrite, prašau. Padarykite man ir atsiųskite, tikrai neliksiu skolingas. Bus labai figenu, nes aš pat tikrai nelabai mokau. Tokio dalyką daryti, aišku, įmanoma išmokti, bet... Bet... Tabaksionka. Ar buvai išėjęs, a? Gerst. Eini vėl su manimo reini namo, ką darysi? Palik mane vieną, palik, reikėtai. Galvoju, ateiks? Ne, eina namo. Zidėm. Nikiai atrodo viskas, tikrai Nikiai.
Nikiai. Nikiai. Įdomi tarėsi. Kažkaip keista, pagalvojus. Vasarą maudys, viskas normaliai, žiauriai gražu. Ateina toks metas, kai beveik žiema. Ir taip kažkaip niūriai viskas atrodo, lėvai kažkaip. Aišku, žiūriukas išlieka žiūriukai, viskas jau normaliai su juo. Kažkaip, nežinau. Bliom. Viskas. Tikriausiai, kai ieškojau bum, nepamačiau, kad sulaužiau flešą. Eik, cauk, žiauriai. Pabandžiau su izolke dabar va uždėti. Ir galvoja, va, nori kažką. Kas čia vyksta, jau net. Kas čia darus, net įsijungia magas. Jo, čia, nesuprasi, kas vyksta čia. Tarnavo žiauriai daug metų. Koks 8 metus, tai tikrai. Iki. Eik, savo tiek muzikas jau buvo, nieko reikės. Žiūrėt, ar jis šitas veiks ar ne, jei neveiks, tai reikės kitą flešą nusipirkti ir nusidėti ir gal tada bus gerai. Kitas aukso laidas dar suknystas, kažkodėl man atrodo, tai reikės kitą aukso laidą dar nusipirkti. Prasideda. Važiuojam namo. Tvarėm į kaimo parduotuvę, čia taip važiuoju, taip va. Ir tai būk mentai žiūri, jau tiesia man šitą, aš jau kaip tik norėjau sukti iškai parduotuvę, jau tiesia žiūri stok. Pirmą kartą mentį nukirta, valia, party! Sako, dokumentas viskas, sakau, toj, sakau, mašiną galima užgesinti, sakau, vis tiek toj, vaisi parduotuvė, sako, gali, padavau pažymėjimą, sakau, viskas namalį, sako, jo, sako, alkoholį vartoja, sakau, galim pus, sakau, kiek žinau, niekada gyvenime nevartojas, nedavė pusti, vis tiek, fuck, sako, kažką nelegalaus turit, sakau, galim patikrint, sakau, dėl mane, gadoj, bagažinė, atidaryk, atidariu bagažinę, žiūri, sakau, čia suba, sakau, ten laidai, viskas tvarkai, bram, afigenai, aš toks laimingas, pirmą kartą mentį sustabdė, ir viskas tvarkai, štai zizat, kokia aš laimingas, pagalvojus, atitinka blogų dalykų ir gerų, sulūžo flešas, bet momentas sustabdė, bram, afigenai. Nu va, kitą flešą pasiėmė, nesikėliau biškį muzikas, kurios turėjau. Muzikas, kuri buvo tam flešė, nebėra. Bet jinai yra pasaugus ta kompas. Žmogumas, kuriam apžemė Vilnikas, nežinot. Man, kai važiuosim, man duos tas visas muzikas. Ir vėl bus viskas labai normaliai, todėl viskas kol. Čia dabar pasisinčiau biškį kitokių dainų ir tų pačių. Todėl viskas kaip normaliai. Jis atpažiūrėt ar groja su ar ne, nes čia toks flešas labai įdomus šiaip. 120 gigų. Bet jisai būdavo anksčiau labai durnėdavo, ta prasme prikeldavai, ten pilna visokių dalykų, kurie įsitrindavo ar tiesiog neveikdavo kažkur kitur, todėl... Matysime, ar veikia ar ne. Neveikia, magas, patikrinom. Labai blogai, fuck. Vaiki blogai. Nu ką, bandysim taip kažką daryti, optimizuoti įrenginį į muziką, kad tiktų ar kažkas tokio. Nežinau, ar čia dės man kažkas tokio, bet bandysime, nes kitaip neįmanoma, ta prasme, neskaito visiškai flešo. Tas flešas tiek neveikia, niekam nieko nepadariau, nežinau kaip. Taip pabandžiau su kortelė. Kitos kortelės neveikia, šitą Samsung kortelę veikia, bet ir tai ne visas dainas. Nepaleidžia dienos, ką aš sakiau, kad reikia kažkas gribauja. Nesiseka Aivarui šiandien ir to pačiu sekasi, nesuprasi, kas vyksta. Nežinau, kokia šiandienas tema buvo, tikrai kažkoks keistas epizodas. Nesuprantu, kas vyksta, absoliučiai tikrai kažkaip įdomiai tos mano emocijos persiteikia šiandien. Atsiprašau už tai, jei kažkaip jūsų glumų ar kažkas tokio, bet visgi, draugai, tokia buvo toje Aivaro diena. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksim rytoj. Sakyt apie du, sakyt, na, tik jis prie namarokit, sėkit sąsvajo, niekada nepasidokit, mylėkite save ir vertinkite tai, ką turite. Iki. Yeah, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Hei, ne. Tikrai keista, kažkaip nežinau. Editinu epizodą taip žiūriu, what the fuck. Kažkaip tikrai keistai palyginu su praeitais epizodus. Šitas toks labai įdomus. Nežinau, gerąją prasme ar blogąją, bet įdomiai. Nu ką, draugai, iki ryt. Iki.